Aš perskaičiau jo interviu, vienam iš
stiprybės, ryšto, galybės simbolius, kartos jos įteiksim jau kiek vėliau. Ačiū Jums, sveikinam, ačiū, kad atvykote į Kauną.
labai talentinga, labai kūrybinga karta. O kadangi mes tapom pasaulio krepšinio čempionais, o Kaunas yra Lietuvos krepšinio šalis, tai mums buvo malonu ginti Lietuvos ir to pačiu Kauno garbę ir savo dieną. Visiems, kas mūsų palaikė, kas kovėsi su mumis, nes be visų jūsų palaikymo nieko nebūtų išėję. Tiesiog ačiū jums visiems. Thank you.
rašyto mūsų 19-mečiams Europos užkariautojams. Žemaičių ir kauniečių. Kadangi šių rūmų šeimininkas Kęstutis Ignatavičius sakė, visi šitie vyrai gali be eilės tuoktis jau šį šeštadienį. Aš Joną irgi palaikiau kauniečių, nes tiek šaunių merginų čia susirinko ir šitas krepšinių riteris turi būti kaunietis. Jo dėka ir šiais metais Lietuvos rytas pralaimėjo Žalgiriui. Ką reiškia, kai tėti šalia? Roka.
visi žinom, Kaunas yra krepšinio sostinė.
Я дуже переймаюся жамайчу рінкінець, якби не було щиту на стопорс, жамайчу повнічу тренеру Казю Макскрижу. Дуже катюс і шартіна мату щиту пуйтос тренеру Акю. Висада щипса до свідя, і рто гара щирді шкода, повнум сісім струкса. Гімі дербінуся, огівяна, ir suleido šaknis likti ažulai ažulinę, kurių dar vietrus neišlaužė būtent Kaune. Taigi, Kazys Maskvytis. Buvo smagu kartu su šitais vyrais apginti savo saulę, tas Vilijampolės, Kauno ir visos Lietuvos gardą. Ačiū visiems. Moksleivio krepšinio lygos direktorius, šios rinktinės vadovas, jis viską taip padarė, kad Latvijai mus taip sunervintų, kad lietuviai šitaip atkeršytų visiems ir laimėtų pasaulio auksą. Kaunas geriausias miestas pasaulyje. Yes. Robertas Giedraitis Kaune gimė, Kaune augo, Kaune išmokų žaisti krepšinį, o ką darė, mokė ir žaidė už Šiaulius, o dabar žemaičio ir kauniečių rinktinis treneris ateis čia pasirodęs, šaunus, puikus treneris. Į Kauną sugrįžta kauniečiai, iš užsienio sugrįžti visi mūsų tautiečiai. Ačiū Kaunui, ačiū kauniečiams. Jūs patys geriausi fanai pasaulyje. Egidijus Vasiliauskas, šiaulietis, treneris, turi turbūt nuo manęs, nuo mikrofono, bet... Alvydas Vainauskas. Nieko bendro su kitais Vainauskais neturi. Sveiki, kauniečiai. Man asmeniškai svarbu, ne tik kad juos vaikus parvežėm, bet ir Lačiukės jums galvų nesusuko. Jums parvežėm. Ačiū. Jums pirmiesiems, kauniečiai, žemiečiai, tikrieji krepšiniai istorijai pasakysiu, kad vakar iškovoja aukso žiedus kito kauniečio Antano Guogos pakviesti. O Guoga 14 metų irgi paliko Kauną, išvyko Australijan, uždirbo daug pinigų ir dabar jis į Kauną